Sveikas gyvas, Martynai. Sveikas. Iš kur ponas būsite? Iš Kauno. Iš Kauno. Šaunu. Kaip patekote į mūsų žaidimą? Ką čia reiškia? Tėtos dėka. Tėtos dėka. Teta, kokią savaitės dieną jums įteikė biletą? Ir kiek biletų įteikė? Vieną biletą įteikė. Vieną biletą. Ir jis gali jums atnešti automobilį. Beje, teisės turite, ar ne? Teisų neturiu. Reikės įsilaikyti. Oho, sunkumai šiokie tokie. Gal pinigų labiau reikia? Pinigų irgi reikia ir automobilio, šiaip abiejų reikia. Tai aš kaip suprantu, imsit visą eglutę, ar ne? Viską imsit. Gerai, supratau. Martynai, susipažinkim, ką jūs veikiate Kaune? Studijuoju. Ir kur studijuojat? Vadovu. Vadovu, tai Vytauto didžiojo universiteto. Teisė? Teisė. O, prieš mane būsimoji teisininkų žvaigždė, ar ne? Gerai, gerbiamas Martynai, kaip jums šie metai? Labai nuostabus. Nuostabus. Juos ir visi baigia gerai. Taip, na dar neskubėkim, gal bus dar geriau, ar ne? Žinoma. Martynai, išsirinkite vokų porą. O jūs kaip ekstrasensas, skanuojate. Ir dabar jūsų rankose du vokai, gerbiamas Martynai. Beje, ar pirmą kartą televizijoje? Pirmą kartą. Perduokit linkėjimus, ką norite. Sveiki. Labutės visiems. Gerai, vieną voką man, vieną savo ir tada mes pasidėrėsime. Aha, rimtas pasirinkimas, ar ne? Jo. Martynai, būsimai teisininkų žvaigždai, noriu pasiūlyti 12 tūkstančių litų. Kadangi šitam vokė bus tikrai automobilis. Tada aš siūlau tūkstantį. 18 tūkstančių. Jūs teisininkai... Tai tikrai bus automobilis. Aš supratau, bet noriu pasakyti, kad jūs teisininkai šiek tiek atitrūkė nuo realybės. 14 tūkstančių litų, toks mano pasiūlymas. 15 ir sutariam. 14 ir nebe. Gerai. 14 su pusė. Aha, jūs jau čia pradėjote derybas. 14 tūkstančių, ką jūs darote? Ar imate pinigus, ar bandom atidaryti voką? Ką sako jūsų teta? Imu pinigus. Imat pinigus? Taip. Tai rimkit. Nu. Prašau, 14 tūkstančių litų, jūsų neskubėkit. Pasižiūrėkime, kasgi buvo jūsų voke. Atidarykit voką. Taip, nenorite atidaryti? Gerai, aš pabandysiu atidaryti ir pasižiūrėsiu, kasgi čia. Galit neatidaryti, ten pas jūs buvo 1000 litų, o štai pas mane buvo Dacia Duster automobilis. Ačiū jums, Martynai. Gerų metų, 14 tūkstančių jūsų linkėjimai jūsų tetai.